Sveiki visi, šiandien toks trumpas video. Keliavo siuntinukas iš Kipro. Vat štai toks. Matote, netgi su pašto ženklais. Ir žiūrėkit, kiek kainuoja euras. Euras ir 2 centai. Va, matot, 1 euras ir 2 centai. Siuntimas. Čia turbūt buvo jo neregistruotas, skubus siuntimas. Ir kaip matote, lanyard, čia yra iš tiesa iš eBay'aus. 4 doleriai, gal ten pigiau, nežinau kainą, aš jums kaip visada parodysiu. Čia turėtų būti toks rakto pakabukas su BMW logotipu. Žiūrėkit, geras. Ir nesitikėjau, kad jisai pasirodo guminis toks. Tai ne tokie, žinot, kur būna raktams, kur nesitampo tokie kaip teledų, gal matyti pildį, gal kas turi tokie ploni. O geras, man čia patinka. Pažiūrėkit kokybę. Nu, čia suspausta gerai, va čia tai va bijau, kad va čia tai nelabai gerai. Čia kažką reikės sugalvoti, kažkokį tai apsidraudimui. Va, matote, žiūrėkit, čia galit kokią nors nu, darbo kortelę pasikabinti, ar ką žinot, kaip būna ten tie visi leidimai. Čia raktams, raktus galit prikabinti, čia dar kažką galit prikabinti. Štai, žiūrėkit, dar kartą BMW arba BMW. BMW. Parodysiu jums iš arčiau. Štai toksai BMW logotipas, kuris atkeliavo iš Kipro, pirktas iš eBay'aus ir kažkur per, tarp kitko ne mėno, nežinau, atkeliavo, o mažiau. Šiaip labai greitai, gal 2 savaitės, gal savaitė, vis ten kelias dienas, kol siuntė. Tai va, štai toks, tik man nepatinka, va, štai šitas. Kaip taisyklė, šitie greit išlūšta arba pasimeta, tai kažką reikia sugalvoti. Ko gero, nuo čia iki čia kažką kokį tai šniūrą pervesiu. Gerai, tai dėkui, kad žiūrėjote ir iki kitų siuntinių tikiuosi bus greičiau, nes truputį ten užtrukau naujieji metai, buvo daug darbo ir taip toliau. Iki kitų kartų.